Su vidimas treniruoklė yra tam, kad mes galim stiprinti mūsų vidinę šlaunės dalį. Čia irgi yra svarbus moterims, nes čia yra vietos, kuris mes irgi kaupame riebalus. Bet šitas suvedimas treniruoklis irgi gali būti tempimoj vidinės šlaunės daliai. Ir visą laiką yra gerai atlikti tempimas po atlikti pratimas. Tai va, tai pirmas faktas, kaip aš tą darau. Aš pirmą atsiremiu prie šiolukai ir tada aš pilnai atidaro, iki pat maksimum aš atidarau šitas treniruoklis. Ir tada aš lėtai atsisėdu ir bet tokia pozicija jau jaučiasi, kad čia jau tempia vidinės šlaunės. Ir tada jūs galėsite taip atsisėsti 15-20 sekundžių ir tada vėl pakelti savęs, biškį atsilaisvinu kojas ir tada jau galėsite pradėti su pirmas pratimas. Tai va, atsisėskite ir pilnai neatsiremti nugaras prie pat šiolukai. Geriausia būtų šiek tiek nugaras pasiremti į priekį ir čia laikyti su rankomis šonomis, kur yra tokias antelės, kur jūs laisvai galite laikyti antelį. Krūtinės yra pakelti, nugaras yra tiesus. Ir tada uždaryti treniruoklį, paspauskite vieną sekundžią ir įkvėptami lėtai gražinti treniruoklį. Atsargiai, kai gražinsi treniruoklį, jūs vis tiek turi kontroliuoti svoris, nes šis svoris gali būti, kad jisai jūs atmeta atgal. Ir tai neturėti atitikti. Jūs turite tada uždaryti, viens, du skaičiuoti ir atgal kontroliuoti iki tam tikro momento, kai jūs pradeda jausis tempimai. Nereikia tada persitemti. Kai jūs tik tai pradeda jausis tempimai, vėl jūs galėsite uždaryti ir vėl atidaryti. Uždaryti ir atidaryti. Iškvėpti, kai jūs uždaryti treniruoklis ir įkvėpam, kai jūs atidarote. Ir tada po pratimas jūs galite šiek tiek atsisėsti, galite ir šiek tiek atsiremti į priekį, tai įsitempi tada vidinės šlaunės ir tada laisvai jūs galite pakelti savęs, uždaryti pilnai treniruoklio ir tada laisvai jūs galite išlipti.